Vilniaus rajono savivaldybėje turim vieną miestą ir net 14 miestelių ir šiandien susirinkome viename iš jų, tai Maišiagaloj. Labai smagu, kad bendruomenė puoselėja tas tradicijas ir švenčia šventes. Tai yra proga pabendrauti, susitikti, pasimatyti, pasidalinti įspūdžiais. Vilniaus rajonas keičiasi, auga kultūrinė renginių kokybė. Ir iš tikrųjų šiandien matom, kad bus suruošta irgi labai graži didelė programa, daug pasirodymų ir visi gerai praleisim laiką. Ši bendruomenė, Maišiagalos gyventojai yra pakankamai aktyvūs ir tai yra tradicinė miestelio šventė, nes visada švenčia būtent Antano Švento Antano globėjo dieną. Tai tikriausiai Maišiagala pirmiausiai yra garsi tuo, kad čia ilgus metus gyveno kunigas pralatas Józef Obremski ir šiandien šis oras tikriausiai liudija, kad tiek globėjo Švento Antano palaima, tiek kunigo pralato Józefo Obremskio irgi ta globa šio miestelio bendruomeniai jaučiama. Po piligriminio žygio esu pavargusi, bet smagu, kad vyksta, kad vaikai turi progą pasirodyti, koncertuoja, ir mum yra smagiau kur nors išeiti, pasižmonėti, susitikti su senai matytais draugais, pažįstamais klasiokais. Mūsų vizija buvo, kad bendruomenė dalyvautų laisvai, bendravimas, judėjimas. Jau veikiam kažkur gal oficialiai virš 2 metų, bet neoficialiai taip, jūs minus visi draugai pažįstami judėjimas, tai gal prieš 3 metus pradėjome. Taip, jūs suprasti, kad reikia palikti truputėlį laiko gyvenimui, tai pamiršti truputėlį kartais darbą ir pradėti susiburti. Plečiasi labai miestelis, tikrai yra veiksmo, yra gimnazijos, yra kultūra, dvaras ir yra Vilnius netoli. Visi stengiasi, dabar aš turiu daug draugų, kur tikrai iš Tauragės nusipirkę namus, Maišiagala gyvena, aš pats baigiau čia vidurinį ir čia labai viskas keičiasi. Žiūriu daug veidų naujų ir Maišiagala bent aš bandysiu tikrai, jau dabar matosi rezultatai. Bandysiu tikrai biškį pakelti, kai sakau. Apskritai kiekviena Maišiagalos gatvė yra mylima, yra sava, yra pilna saulės džiaugsmo, kai tau yra čia gera. Tai sakau, netgi tokia dalelytė ir žolytė ir medelis, viskas yra puiku.